viskas. Tai Zyliau, kaip po kontrolinės rungtynės su Šiauliais, kaip sekėsi viskas, kaip pavyko tau? Sekėsi dviprasmiškai. Pirmas 25 minutės buvo gan sunkios, gavom aukštą presingą. Turėjo Šiauliai gerų progų pasižymėti. Mes turėjom savų šansų labiau antram kelinį, o pasiekoj pelnėm irgi įvartį išlyginamai. Tai tiek sunkios varžybos. Pats asmeniškai dabar jau atėjo tavo laikas, jau būsi pagrindiniu vartininku, kaip ta rolė, kaip jautiesi pasiruošęs visam sezonui, kaip laukis kokiam nuotaikom. Nu kai, pasiruošęs dar ko gero negeriausiai formai, dar vis tik trūksta to žaidybinės praktikos, kadangi prieš tai teko tik žemesnėse lygose žaisti, bet manau su laiko ateis. O šiaip pasiruošimas buvo geras, jeigu kas liečia fizinės savybės, esu pasiruošęs. O visa komanda kaip atrodo, kaip naujokai įsilieja, kokia atmosfera, nuotaika viduje? Atmosfera labai gera, esam kaip viena šeima, nėra atskirų grupių, einam vienas už kitą, žinom, kad turėsim kovot, vienas kitą palaikom, vienas kitą paskatinam, tai tiek, gera atmosfera. Na ir kaip viso sezono laukia, kokie lūkesčiai, kokie tikslai, kaip viskas atrodo, kad bus? Lūkesčiai paprasti, kovot kiekvienose varžybos ir parodyt, kad nesam, kad neturim būti dar nurašomi, kad galim kovot.